Mes nutraukėme savo programavimą. Praėjo 16 dienų nuo mūsų šalies žlugimo dėl placebo viruso. Aptikome branduolinę raketą, kuri pasieks Vilnių. Jis pasieks po 15 minučių. Jei raketos pataikė, branduolinės dalelės buvo sukurtos ir pagamintos. Lenkija anksčiau minėjo simptomus prieš raketų smūgį – galvos skausmą, karščiavimą, viduriavimą, vėmimą ir kitus. Mūsų sostinė yra labai pavojinga ir jūs rizikuojate mirti nuo sprogimo ar zombių. Placebo viruso pandemija sunaikino Ukrainą ir Indoneziją, nes abiejų šalių vyriausybės pareigūnus prarijo zombiai. Vis dėlto Ukraina per kelias dienas greičiausiai pataikys branduolinės raketos iš Prancūzijos ir Rusijos. Be to, visas Afrikos žemynas nukentėjo nuo placebo viruso. Tačiau Pietų Afrika nukrito nuo branduolinių smūgių. Po ECPXS KPX PVX-359 ir KLECDC informavome, kad Saharoje buvo rastas naujas variantas PVA26. Be to, Tailande buvo rastas naujas variantas prieš šalies kritimą sausio 24, tai bus pranešimas po 2 dienų. Rekomendavome visiems išgyvenusiems šią pandemiją nedelsiant ieškoti prieglobsčio. K17 yra pavojingas virusas. Transliuosime per LRT radijas, tačiau pasekmės didžiulės katastrofos. Pražūtingiausias Lietuvos žlugimas. Ši šalis kils ateityje. Te laimina tave Dievas. Sėkmės.